šiandien labai malonu, kad laimėjom, vyrai stengiasi, sužaidėm, kaip komandos apylygis, prieitas įgymas, pralašėm keliais taškais, čia laimėjom keliais, nežinau, labai kovojo vyrai stengiasi, tai gal ir laimėjom, kad ir trūko tų mūsų keltų žaidėjų, bet sužaidėm normaliai. Nu ką, visų pirma noriu pasveikinti visus su artėjančiam šventėm, palinkėti ramų kūčių, linksmų naujų metų. Vieną paguodą, kada aišku baigėm be traumų šiuos metus, kas paguodžia, o kas nepaguodžia, tai pralaimėjimas. Noriu pasveikinti varžovus su pergale, kurie davė tikrai gerą kovą. Aktyviai kovojo, stipriai ant baudos ribos žaidė, ko pasiekoje jie turbūt daugiau norėjo laimėti negu mes.